Jurbarko rajono savivaldybė užsimojo sutvarkyti dar vieną vietą Jurbarke – Mituvos slėnį, esantį šalia Mituvos upės pietinėje miesto dalyje. Šiam tikslui jau yra rengiamas projektas, kuriam pritarė rugpjūčio paskutinį ketvirtadienį posėdžiavę rajono politikai. Projektas, pavadintas kraštovaizdžio formavimas Jurbarko rajone, yra sudėtinė kito didesnio projekto dalis, kurio lėšomis praėjusiais metais buvo tvarkomi be šeimininkiai pastatai. Šia projekto dalimi norima sutvarkyti beveik 8 hektarų dydžio gamtinio karkaso teritoriją esančią Mituvos upės slėnyje Jurbarko mieste, įrengiant čia parką bei rekultivuoti 3 atvirais kasiniais pažeistas žemes esančias Seredžiaus ir Skirstymonys miesteliuose. Plačiau apie šį projektą kalbamės su jo autoriais, savivaldybės investicijų ir strateginio planavimo skyriaus vedėjo Ernestu Sinkumi bei Skirstymonys seniūnijos seniūnu Aidu Mozuraičiu. Rugpjūčio 30 dieną taryba patvirtino projektą kraštovaizdžio formavimas Jurbarko rajone. Ir esmė šio projekto, kaip ir nustatyta dokumentais, yra Jurbarko rajone kraštovaizdžio formavimas ir ekologinės būklės gerinimas gamtinio karkaso teritorijoje. Ir šiuo atveju teritorija, kurią mes numatę sutvarkyti, yra Mituvos upės slėnis Jurbarko mieste. Bei dar viena veikla, kurią planuojame užsiimti, tai kasybos darbais pažeistų žemių sutvarkymas, kitaip tariant, apleistų karjerų, be šeimininkių karjerų sutvarkymas. Ir pasirinkti yra 3 objektai, 2 iš jų yra prie Skirsnemunės miestelio, o vienas yra Seredžius miestelėje. Pasak Aido Mozuraičio, šiam projektui Mituvos senvagės dalis buvo pasirinkta dėl keleto priežasčių. Viena iš jų – norą sutvarkyti žmogaus veiklos sudarkytą gamtą. Tai kadangi pati teritorija yra sužalota tiek buvusių karjerų veiklos, pramoninės veiklos, iškasinėta, apžėlusi savaiminiais želdiniais. Ir pažiūrėjus iš tos teritorijos į kitą pusmetą buvo sutvarkyta teritorija, kurioje yra ir dviračių pėsčiųjų takai, nušienauta, tiesiog labai didelis skirtumas matosi. Tai šitą erdvę sutvarkyta būtų pritaikyta taip pat ir viešajam poreikiui, tai tiesiog vieta rekreacijai tokiupiui. Projektų pačios lėšos tikslinės, kaip numatytos, leidžia daryti, tiesiog neskatina vykdyti edukacinės veiklas, tai numatyta būtų erdvė gamtos pamokoms, kadangi visai šalia gimnazija, pritaikant sutvarkytą kraštovaizdį, tai atsirastų greičiausiai projekto eigoje, nes mes perkam projektuojam paslaugas ir tikimės, kad projektuotojai pasiūlys ir tokios sprendimų, mes tik taip pačią viziją pristatom, tai atsirastų tokia erdvė pavėsinė būsimiam gamtoje, integruotos pamokos, ką galėtų gimnazija, taip pat kitos jau parko mokyklos vykdyti, tik tai jom gal toliau atvykti. Na ir vykdant projektą, mūsų tokia vizija yra, kad kadangi glaudžiasi prie pramoninių rajonų, tai tiesiog formuojant reljefą, kadangi tai yra gamtinio karkaso teritorija, bet turi tokį lygį, kuriame galima daug ką keisti, tiesiog atstatyti buvusį kraštovaizdį. Tai formuojant ir reljefo pagalbą, žemių pagalbą, tiesiog atskirti tą teritoriją nuo pramoninės dalies likusios, tai karjerų cechų ir krovimų uostų vizualiai. Taip pat reljefo formavimo pagalbą gal sudaryti tokius apžvalgos bokštelius, padaryti takus pasivaikščiojimo. Vyraujančios medžių rūšys arba želdinių rūšys turėtų būti pagal projektą tokios vietiniai medžiai, neintrodukuoti, bet projektui tikslas yra irgi išnaikinti naikintinės rūšis, ten yra jos lapių klevo. Na ir atsirastų toks, sakykime, vėl naujas parkas žalioj erdvėj Jurbarko mieste, kuris susilietų su esamo teritorija, tai ir žirgų konkur vieta, kuri kitas kitapus kelio, ir kuris susijungtų su sutvarkyta teritorija tiesiog praėjimu po Mituvos tiltų, automobilių tiltų, bet pėsčių praėjimas gautųsi, nereiktų eiti per kelią. Ir naudojantis abiem tiltais, tiek pėsčių tiltų dabartiniam parke, tiek automobilių tiltų susijungtų su jau sutvarkyta rekreacinė erdvė kitapus Mituvos. Tai gautųsi tokia prasipleistų sutvarkyta teritorija tiek dviratininkams, tiek pėstiesiems ar šiaip tėvams su vaikais atėjusiems praleisti gražiai laiką. Ir pats priėjimas prie Mituvos tiek
Lietuvos, tiek Senvagės dalies, kur yra dabar uosto teritorija, bet pačios uosto teritorijos negalėjom. Ten yra tikrai tokie nuostabūs krantai, tai mūsų tokia vizija, kad yra numatyti yra laiptus nusileisti, stačiu šlaitu prie Lietuvos upelių, praeiti pačią pakrantę, tokiu gal gruntiniu taku, bet ten ir lėjų žydį ir taip toliau. Na, toks bendras įsipaišymas ir vandens pakrantės ir sutvarkytų parkų. Tai tokia vizija. Prie to pačio projekto yra ir skirsnamunė liečiasi. Kas ten būtų daroma ir kuriuose vietose? Na ir kita projekto dalis yra kasybos darbais pažeistų žemių sutvarkymas. Tai yra du karjerai prie skirsnamunės miestelių. Jie taip pat patenka į gamtinių karkasų teritoriją, tai būtų Nemuno pakrantėje. Ten mažiau gal tokia visuomenės lankoma, bet daugiau tvarkoma pažeista gamta, sakykime. Taip, tai iškasinėta ta teritorija būtų užvežta žemėmis, dalis išlyginta tuos duobės iškastus, atvežta naujų žemių ir apželdinta. Nes dabar ten tiesiog prikasinėta tokių daugų nuo seno, tokių datarinių laikų palikimų gausių karjerų. Ir vienas dar karjeras būtų Sirėdžios miestelėje, kur patenka pagal pateiktas kraštovaizdžio tvarkymo sąlygas, turi būti arba saugomai teritorijoje, tai šiuo atveju Panemunių regioninio parko teritorijoje, arba prie viešų turizmui skirtų trasų, tai tas 141 kelias taip pat yra ir automobilių, ir dviratininkų kelias. Tai Sirėdžios patenka į saugomą teritoriją, o prie skirstymus esantys, tai yra netoli viešos turizmo trasos ir turi būti nemažiau kaip 3 km nuo miestelio, tai irgi tas sąlygas tenkina. Tai čia yra daugiau tokie tiesiog sužalotos kažkada irgi pramoninės veiklos teritorijos, kurios jau netaikomas, tikslas nepritaikyti viešajam poreikiui, ne taip kaip prie Lietuvos, sakykime, kur mes darom rekreacinę zoną, bet tiesiog, kad panaikinti tą žalą padarytą gamtai. Bendra viso projekto vertė beveik 1 milijonas eurų, tačiau Ernesto Sinkaus teigimu, kaip rodo ilgametį praktiką, pradėjus įgyvendinti projektus, sumos dažniausiai keičiasi ir neretai į mažėjimo pusę. Ir pavyzdžių toli ieškoti nereikia. Įgyvendinant bešeimininkių pastatų tvarkymo projektą, buvo panaudotos tik 1/3 numatytų lėšų, maždaug apie 60 tūkstančių eurų. Sumos iš tikrųjų šiuo metu numatytos pakankamai didelės, tai yra beveik 921 tūkstantis eurų, tačiau nereikia manyti, kad tai bus sudėta į vieną kažkurią tai veiklą. Jas galima išskaidyti, kad kiek tai numatoma karjerams šiuo metu sutvarkyti ir atitinkamai pagal šias priemonės bus ir projektavimo darbai perkami ir kuriama infrastruktūra ir įranga tom teritorijom prižiūrėti. Tai mes taip manome, kad Mituvos upės pakrantėje, sakykime, galėtų būti investuota iki 600 tūkstančių, karjerams apie 100 tūkstančių, plus kitos visos veiklos būtų finansuotinos. O terminai šiuo metu yra teikiamas projektinis pasiūlymas, kurį apsvarščius tikimės, kad regiono plėtros taryba pritars jam ir mes galėsime teikti paraišką aplinkos ministerijai šių metų pabaigoje. Na, jeigu viskas tvarkoje, kitais metais pradžioje pasirašius sutartį, per porą metų manome, kad ir įvykdysime visas šias veiklas. Finansavimas iš kur? Finansavimas yra dalinai ES lėšos ir nemažiau kaip 15% turi prisidėti savivaldybė iš savo nuosavų lėšų. Šeštadienį rugsėjo 15 dieną jurbarkiečiai jungėsi prie pasaulinės tvarkymusi akcijos, kurioje dalyvavo viso pasaulio savanoriai nebejingi gamtai. Skaičiuojama, jog rudeninė tvarkymusi akcija vyko 150 valstybių. Lietuvoje buvo tvarkomi visi 35 nacionaliniai regioniniai parkai, juos esančios polsio aikštelės bei dviračių takai. Šią akciją yra siekiama ne tik gražinti mūsų pančią aplinką, ugdyti kolektyviškumo dvasę, bet ir skatinti visuomenės aplinkosauginį sąmoningumą, teigia šios akcijos organizatoriai ir koordinatoriai mūsų rajone.
Projektas yra tarptautinis pasaulinis World Cleanup Day, vykdomas rugsėjo 15 dieną visam pasaulyje, tą pačią dieną yra tvarkomasi, tvarkomi visi regioniniai, nacionaliniai parkai, tai vat lygiai taip pat ir Lietuvoje. Ir vienas iš tų parkų esame mes, Panemunių regioninis parkas. Renkami visi savanoriai, norintys prisidėti organizacijos, mokyklos, NVO, įmonės, visi, kas tai gali prisideda. Ir tai maždaug sudaro 5% žmonių, kurie tą dieną tvarkosi visam pasaulyje. Tai jau yra daug. Ar Jurbarks pirmas įgiai prisideda prie šio projekto? Būtent prie rugsėjo 15 dienos World Cleanup Day, tai yra vykdoma pirmą kartą Lietuvoje. Kodėl būtent šiemet pasirinkti regioniniai parkai? Čia reiktų klausti, turbūt tikslingiau būtų VŠI daro, kurie visą tai koordinuoja, bet paprasčiausiai idėja yra tokia, kad pavasarį ir taip yra vykdoma visuose vietose miestuose, seniūnijose, o regioniniai parkai gali būti ir pamiršti, o kadangi aplinkosauga labai svarbus dalykas ir svarbu, kad mes būtume tvarkingi, tai nustatyta, kad tvarkomės būtent regioniniuose parkuose rudenį. Jis labai, labai prasminga tradicija, pradedam ir labai tikimės, kad jį išsipleis kitais metais ir ne tik regioniniam parke, bet ir po visas mūsų seniūnijas ir matosi tikrai va, nustebom, kad tiek daug žmonių susirinko ir su tokiu dideliu entuziazmu, daug jaunų žmonių suvažiavo kartu dirbti, kartu tvarkyti tą gamtą, tą aplinką, kurioje leidžiam laisvalaikį ir tikimės, kad ne tik pavasarį, bet ir rudenį. Rinksimės daryti gerus darbus. Tradiciškai taip. Ir kokie plotai šiandien bus sutvarkyti? Bus sutvarkytos 3 atkarpos. Kadangi kiekvienam regioniniam parke, tiek nacionaliniam, buvo nustatyta, kad yra tvarkomi 3 skirtingi objektai. Vienas rekreacinis, tai mūsų parke tai yra suoliukų ir staliukų dažymas prie Petro Cvirkos Tėviškės sodybos. Antras miške, tai buvo Raudonės miške, koordinavo girininkas. Šiukšlių rinkimas ir trečia didžiausia atkarpa mūsų parke, tai dviračių tako atkarpa, kurią sutvarkėm, sušlavėm, surinkom lapus, šiukšlės ir panašiai. Jo, tiesiog buvo daug vijoklių ir takas, jeigu būtų neprižiūrėtas ir toliau ir neatlaisvintas nuo įvairių želdynų, tai ko gero jau ir nebeliktų dabar. Pratesėm takų galiojimą. Ko gero visi jau esame pripratę, jog tradiciškai tvarkymosi akcijos darom vyksta pavasarį. Tačiau ši talka parodė, jog ir rudenį yra kas veikti. Kadangi Panemunės regioninis parkas apima ne tik Jurbarko, bet ir Šakių rajone esančias teritorijas, šią rudinę talką dar būtų galima pavadinti ir talka vienijančią jurbarkiečius ir šakiečius. Panemunių regioninio parko teritorijoje Jurbarko pusėje buvo tvarkomasi 3 taškuose. Perdažytas suoliukas esantis šalia Petro Cvirkos tėviškės, sutvarkytas Raudonės teritorijoje esantis miškas bei 2 dviračių takų atkarpos. Kadangi ši rudenį akcija buvo skirta tik nacionaliniams ir regioniniams parkams, į kitas, neką mažiau užterštas teritorijas, šiuo kart nebuvo einama. Organizatorių teigimu tvarkyti nacionalinius ir regioninius parkus panoro daugiau nei 100 įmonių. Iš visos Lietuvos didieji prekybos centrai, didžiosios telekomunikacijų bendrovės, bankinis sektorius, pramonės, paslaugų bei kitos įmonės. Rugsėjo 15 dieną visoje Lietuvoje vyko ir įvairios edukacinės programos, bei programos, kurių metu gyventojai buvo supažindinami su didžiausiomis aplinkos auginėmis problemomis. Jų dalyviai dalyvavo įvairiose dirbtuvėse, ieškojo sprendimų, kaip prisidėti prie gamtos tausojimo. Jurbarkiečiai po talkos Panemunių regioninio parko direkcijoje žiūrėjo filmą, o vėliau kieme vaišinosi ant laužo virta sriuba. Sporto klubas Pantera jurbarkiečius jau ne pirmus metus kiekvienos savaitės antradienio ir ketvirtadienio vakarais kviečia į sportinės jogos užsiėmimus, kuriuos veda visiems gerai pažįstama trenerė Aušra Smirnovienė. Jogos užsiėmimus lankantiems jau seniai daug pasakoti apie jos privalumus tikrai nereikia, todėl šis pokalbis su trenerė galbūt bus aktualus tiems, kurie apie jogą jau yra girdėję, bet taip dar ir neišdryso išbandyti jos patys.
Nors skelbimai apie prasidėsiančius reguliarius jogos užsiėmimus viešoje erdvėje pasirodė jau pačią pirmąją rugsėjo savaitę, pasak Aušros Mirnovienės, patys aktyviausi jogos praktikuotojai treniruočių nebuvo nutraukę ir vasaros metu. Labai tokių didelių pertraukų niekada nedarom. Liepos mėnesis būna tas mėnesis, kada aš noriu galbūt pati nuo salės tos aplinkos pailsėti, nors nevarginai manęs ne tikrai. Leidžiu žmonėm nuo manęs pailsėti ir pati noriu naujai pasikrauti. Iš tikrųjų, ištisus metus mankštinamės, tai rugsėjas yra ta diena, kada visos, kurios gal atostogavo, gal šiaip kažkaip laiko neturėjo, pradeda rinktis. Ir iš to, kiek šiandieną, ne tik šiandieną įrašo ir skambina, tai jau pasilgusios visos, kurios ne vienus metus jau lanko. Tai taip, kad galima sakyti, kad šiandieną savotiška pradžia, nors užbaigė nebuvom visą rugpjūtį, o mes čia mankštinome šitoj salėje. Aušros teigimu, praktikuojant jogą, galima išmokti klausyti savęs, jausti savo kūno galimybes, išmokti gerbti jo ypatumus ir ribas, pasitikėti savo vidinę nuovoką, suprasti, kas jums yra gerai, o kas netinka. Joga tai tokio kaip sportų, gal nors mes užsivadinę sportinę jogą tam, kad žmonės labai nesigazdintų. Jeigu išgirsta jie jogą, tai galvoja, kad ten tik tai guli, medituoja ir daugiau nieko neveikia. Joga yra gyvenimo būdas, aš pati praktikuoju ją kiekvieną dieną. Kartais mane namiškiai baudžia, sakė, kad čia ryte dar čia kažką tu darai, šitiek tu čia sportuoji ir vakare sportuoji ir jinai dar čia ryte kažką veikia. Kada pripranti, tai be jos negali. Tai tie žmonės, kurie ruošiasi ateiti jogą arba jau kurie lanko, tai patys pajaučia arba pajaus, kad kurį laiką nedarant, nepraktikuojant jogos, alkis atsiranda, jeigu mes prie jūs priprantam. Tai joga yra toks virusas gerąją prasme, jeigu juo užsikrėti, tai turbūt visam gyvenimui. Tai va, joga yra virusas, gerasis virusas, kuriuo linkiu užsikrėsti kuo daugiau žmonių. Kaip joga paveikia organizmą? Kas tai yra? Žinau, kad jinai padeda susikaupti. Padeda susikoncentruoti, o daugiau? Iš tikrųjų veikia tiek fiziškai, tiek emociškai. Jei kalbėsim apie fizinį kūną, tai turbūt mes žmonių praktikuojančių jogos tikrai nepamatysim paliegusių, susikūprinusių. Per daug galbūt apvalių, nenoriu sakyti, kad ten ar virsvorį turinčių, ar tas žodis toks netinkama šiai dienai, nes labai, labai visi per daug jau nuklydų į tą gražią, labai jau idealią figūrą. Tai jei kalbėti apie fizinę gerovę, tai tikrai yra geriau. Aš pati, kad ir kaip būnu pavargusi visą dieną, kažką veikus, aš ateinu į salę ir aš jau psichologiškai čia iškart pasijaučiu geriau. Jei man galvas skauda nuo kažkokios įtampos, aš iškart pasijaučiu geriau. O jeigu dar prasikvipuoju, įvairūs kvipavimo pratimai, tai tikrai labai pagerina savijautą. Stengiasi, net nesistengi, nori, nenori nurimsti. Nes viso užsiėmimo metu mes labai koncentruojamės į tai, ką darom, į skaičiavimą, į kvėpavimą, į teisingą atlikimą, tai gaunasi savotiška meditacija ištisas beveik 2 valandas, 1,5 valandos, kada mes pamirštam tai, kas už durų, kas laukia, tiesiog būnam čia ir dabar, mankštinamės, kvėpuojam taip, kad pailsim ir fiziškai, ir dvasiškai. Ar galima jogos pratimų išmokti pačiam ir ar tas savamoksliškumas, ar galima pakenkti savo, jeigu tai darai neteisingai? Taip, joga kaip ir bet koks judesys, jeigu tu darysi neteisingai, tikrai gali pakenkti ir nemenkai gali pakenkti. Iš savo patirties galiu pasakyti, kad aš pati stengiuosi visur dalyvauti, į seminarus važiuoti, mokytis kiekvieną dieną. Ir netgi seminarų metu tą, ką aš gaunu, ką kažkur paskaitau, ne visada yra taip aš jaučiuosi, kaip yra sakoma. Nes mes esam labai visi skirtingi ir tai, ką mes gaunam, turim dar persileis per save. Jeigu aš kažkur YouTube pasižiūrėjau į tą pačią
lentą klasikinę, kuri yra populiari visur. Bet kokiuose mankštuose, bet kur mes internetais jungiam lentą tokią, lentą nokią, ranką pakeltą, koją nuleistą. Žiūrint, atrodo, kad ir aš iš paskos kartuodama darau teisingai. Bet tai toli gražu, tikrai negalima remtis tik tai literatūrai ir video įrašais. Reikia ir per save, reikia mokytojų, reikia praktikos ir ne vienerių metų. Jurbarkas ir joga. Kiek populiaru jau tai yra Jurbarke ir ar pajuntat, na, galbūt, na, suriškim vėl su šiuo kaip ir sezono pradžia, ar ateina naujų žmonių, ar yra sugrįžtančių galbūt, kurie, na, lankė, metė ir vėl pagrįžo? Iš tikrųjų, metam einant, mes Jurbarke joga klubas Pantera joga pradėjo vesti jau panašiai prieš 10 metų pradžią. 90 metų, tai kiekvienais metais tikrai mažėjimų nėra kol kas. Tai reiškia, mes teisingų keliu einam, teisingai viską darom, gerą žinią skleidžiam ir žmonių tikrai kiekvieną kartą, ne tai, kad jų galbūt daugiau masiškai, bet tikrai ateina naujų. Seni, kurie buvo, išėjo, jie kažkur kažką pabandė, galbūt buvo išvykę ir vėl sugrįžta. Aš visada stengiuosi žmonėm duoti laisvės, labai pati nemėgstu, kai man ją riboja. Tai jeigu žmogus, jisai išeina, jei aš anksčiau galvodau, kad nu turbūt negerai kažką dariau, išėjau. Bet po to pradedi galvoti, kad žmogui reikia duoti laisvės, reikia jam duoti pajausti viską ir pačiam išbandyti įvairiausios sporto šakas. Visokį judesį ir kada jisai sugrįžta, reiškia, aš suprantu, va, jis tuo virusiu užsikrėtė ir nepaisant to, kad praėjo metai ir dar 5 jisai sugrįžo. Tai tas ratas jisai sukasi, kaip ir gyvenime, kaip rytas vakaras, kaip mados sukasi ratu sugrįžta, taip ir čia tas ratas yra, seni sugrįžta, nauja ateina. Daugelį iš mūsų nuo noro pradėti sportuoti ar pabandyti kokią nors kitą naują veiklą, stabdo mintis, jog mes nesugebėsime arba nemokėsime daryti visko taip, kaip tą daro seniai sportuojantys žmonės. Neretai baimė pradėti ką nors naujo tampa pagrindinė priežastimi likti namuose, užuot prisijungus prie vienos ar kitos srities entuziastų. Aušra Smirnovienė drąsina, kad būtent joga nereikalauja jokio šankstinio pasiruošimo. Kažkokio ypatingo pasiruošimo tikrai nereikia. Svarbiausiai apsispręsti, ko aš noriu. Ir aš tikrai noriu geriau jaustis, kažkaip šviesiau viską matyti aiškiau. Tiesiog pirmiau apsispręsti ir eiti. Ir nelaukti tų momentų, kada aš blogai jaučiuosi ir tik dėl to einu, nes man šauna skauda, nugaras skauda, sprandas surakintas, rankos nekyla. Tai aš visada siūlau ateiti, kada aš gerai jaučiuosi ir dar geriau pasijausti. Ir jokių ypatingų pasiruošimų, žinoma, jeigu žmogus, jis jau turi kažkokių nusiskundimų, tada visada parekomenduoju nueiti pas gydytoją, pasikonsultuoti, ką sako gydytojai. Ir stengti susigyventi pirmiausiai su savim, su tuo, ką aš čia veikiu, nelenktyniauti, varžybom nesijaučiam, jogos gimnastais būti tikrai nesiruošiam. Ir jeigu žmogus yra nelankstus, kaip visas man sako vis, tu kokia lanksti, tai tau lengva čia viską daryti. Aš iš prigimties tikrai esu nelanksti ir viską, ką pasiekiau, tai tik tuo, kad aš pastoviai praktikuoju, pastoviai mankštinuosi. Tai ir visiems, jeigu jūs nelankstus, neturit jėgos tos pačios raumenyse ir kūne, tai tuo labiau ateikit čia. Ir tikrai tada labai smagiai pajauti, kad raumenukas labiau pasitempi, nugarai įsitiesino, kvėpavimas pasidarė švaresnis, tai mes tai tikrai pajaučiam per save. Ir nereikia laukti niekada, netgi 60 metų moteris, sako, tai ką man 60 metų, kam eiti man jau čia dabar kažkur, niekada nėra vėlų, tikrai aš savo mamą turiu kaip pavyzdį, jinai greičiausiai ir pradėjo mankštintis labiau tik išėjus į užtarnautą polisį, tapdama seniorė, jinai pradėjo mankštintis, daryti mankštas kiekvieną rytą ir jie dabar bus 70 metų ir aš tikrai tiek neduodu. Nu 60, tikrai nedaugiau. Reiškia, niekada nėra vėlu. Svarbiausia, reikia
kad ir tų 60 sulaukus pradėti save mylėti. Kartu su pirmosiomis rugsėjo dienomis baigėsi vasara, o su ja ir atostogų metas. Mokiniai grįžo krimsti mokslų, o suaugusieji prie darbų. Tačiau tikrai dar ilgai tiek vienų, tiek ir kitų nepaliks gražūs vasaros atostogų prisiminimai, jų metu patirti nuotykiai bei įspūdžiai. Psichologai aiškina, jog atostogos mums iš esmės reikalingos tam, kad kuriam laikui galėtume pakeisti savo įprasto gyvenimo būdą bei aplinką, nes paprastai mūsų gyvenimas susideda iš kasdienės rutinos – darbas, namai, šeima, mokykla, nuolatinis stresas, įtemptas gyvenimo tempas, finansiniai klausimai ir kiti gyvenimo sunkumai, kurie trukdo mėgautis ramesniu gyvenimu. Atostogų metu mes stengiamės atsiriboti nuo kasdienių rūpesčių, emocinės įtampos ir daryti tai, kas mums patinka. Atostogos leidžia atitolti nuo savo pareigų ir darbinės atmosferos, laikinai pamiršti tai, ką reikia ar privaloma padaryti ir mėgautis veikla, kuri mums teikia džiaugsmą, pasitenkinimą bei malonumą. Šis reportažas būtent apie tokį atostogautoją, kurį, galima sakyti, visiškai atsitiktinai, ankstyvą, paskutinės vasaros rytmetį sutikome Panemunių regioninio parko teritorijoje priklausančioje Nemuno atkarpoje, plaukiantį baidare, Kuršių marių link. Baigiu kelionę per Lietuvą. Iš kur į kur plaukite? Taip, plaukiu iš Dūkšto, čia, nežinau, Ignalinos, Saikino rajone, kur tenai tiksliai. Va, ir plaukiu iki marių. Iki marių, šiaip tikslas Ventės ragas, bet jeigu marios neleis, tai pabaigsim Rusniai. Ir tiek. Mano kelionė tokia. Ar čia jūsų atostogos, ar čia jūsų kažkoks iššūkis savo? Oi, nemėgstu aš to žodžio iššūkis. Prieš ką čia šaukti? Darau, ką galiu, kas man malonu. Ir taip, čia mano atostogos turiu. Kas metai pasileidžiu savo 10 dienų atitrūk nuo visų. Ir... kažką sugalvoju kiekvieną kartą. Ar pirmą kartą plaukėte Nemunu ir kodėl Nemunas? Nemunu tai primčiau pirmą kartą plaukiu. Esu gabaliukus plaukęs, ten prie Kauno teko prie Merkinės, bet ten kilometras 2-3. O šiaip jau didelio dalį nuo Kauno iki Marių, tai pirmą kartą plaukiu. Taip. Su kokiais sunkumais susidūrėte? Nemune? Taip. Nemune. Žinokit, kad čia lengvumai prasidėjo Nemune iš tikrųjų. Giliu vaga, didelė srovė, ko man daugiau reikia, oras puikus. Ar nakvinių vietų pilno, kiek nori, kur nori, smeliukas visur pakrantėse, nieko galvoti nereikia, sugalvojus to atsistoji, išlipai viskas, jokių krūmų, jokių skardžių. Malonumas, va, o sunkumai, net ir nežinau iš tikrųjų, rytais drėgna, bet už tai šilta. Kada išplaukėt ir kada planuojat į kelionės pabaigą? Išplaukiau praeitą, nu ne praeitą, paskutinį penktadienį, tai čia šiandien... septinta diena turbūt, ar šešta, septinta. Ja, septinta diena plaukiu. O pabaiga tai kas liko čia apie 145 km, tai va šiandien rytoj turėčiau jau pasiekti po jūrį. Ar tai pirmoji jūsų tokia, vat, na tokia avantiūra netgi pavadinčiau, ar esat kažką dar kitais metais kitaip atostogavęs ir kitaip sugalvojęs? Jo, nu, vėl prie avantiūros prisikabinsiu. Avantiūra kiekvienam skirtingoje vietoje yra. Kitam žmogui su vežimėliu žvažiuoti ant bordiūro yra jau avantiūra ir iššūkis. O kaip jūs sakot, na, man, kaip sakot, mano kūnas leidžia, tai aš plaukiu. O šiaip esu dar pernai metais tą patį dariau, tik tai nesu baidarę su dviračiu, važiavau apie Lietuvą. Per 8 dienas 1300 km. Na. Kažkam avantiūra, man toks kūno nualinimas ir minties išlaisvinimas. Keliaujate vienas, nesunku keliauti vienam. Ar jūs vienišius, jeigu galima tai paklausti, ar tiesiog jums tai patogiau keliauti vienam? Kodėl be draugų? Oi, čia reiktų tada sėsti mums prie kavos porai valandų, tada išsiaiškintume. Vienišius, taip, man vienam reikia pabūti. Tai va, tos 10 dienų per metus yra mano, kaip sakant, galimybė pabūti vienam. Ir to reikia susitvarkyti su mintim, šiek tiek pasiilgti žmonių
ir pabūti. Ar vienišis esu? Ne, nu, komunikabilumo man netrūksta, ir galiu kalbėti su bet kuo, pradedant valkatom, baigiant ministrais, man tikrai nėra sunku, vat mes tu žurnalistais kalbu. Ir per daug nesijaudinu. Ką šiaip veikiat gyvenime? Gyvenu. Iš tikrųjų, šiuo metu aš esu bitininkas. Va. Mes netoli nuo gamtos. Na, ne, taip, netoli, o mano profesija yra prigimtinė, sakykime, pramonės elektronika. Tai nežinau, kaip mane pavadinti. Tai perplauksit Nemuną, kitiems metams kokius, na, jau iššūkį žodžio nebenaudoju. Kokių planų turit kitiem metam? 10 dienų atostogaut vienas. Kur? Ir kaip? Dar neaišku. Tos mintys paprastai gimsta savaitę, dvi po kelionės. Kartais kelionės pabaigoj pradeda atsiranda naujų minčių. Dabar nežinau, kol kas nežinau. Šiaip baidare labai patiko, iš tikrųjų, daug privalumų palyginus su dviračiu. Yra ir trūkumų, aišku. Va, bet sunku pasakyti. Ką matot iš plaukdamas iš Nemuno? Ar pakankamai yra atsivėrę vaizdai? Taip, va šitą tikrai teisingai sako, tas labai krito vakar į akį, kad visos Panemunės, visos grožybės pilis ten miestelį. Toks vaizdas specialiai statyti, stebėti iš Nemuno. Aš daug kartų esu šito plentu važiavęs, tai tikrai netoks vaizdas iš Nemuno, jis daug geresnis yra. Ir na, tiesiog stebina, kad mažai kas tuo pasigrožėti sugeba, nes laivų sutinku mažai. Va, tai... Na, palinkėčiau pamatyti žmonėm. Vadinasi, vandens kelias pas mus tarsi užmirštas. Nežinau, iš tikrųjų aš gana tolimas nuo šitų dalykų, vandens kelių laivybos tos rimtosios, tai negaliu pasakyti, bet tikrai mažai sutinku ir šiaip džiaugiuos, nes nu, gerai vakar sutikau jūsų skalvį, kuris labai šauniai pamojavo vyrai, ten sulėtino greitį, viskas tvarko, kitas žiūrė, kad teriukas lekia pro pat šalį, nestabdo nei kiek. Tenka jau biškį padirbti, kad neapsiverstum.